Aišku, jūs dabar grojate tabulatūrose, bet visą laiką rūpi, o kaip yra su tom natom, norisi pagroti ir natas. Tai visų pirma, kaip natos mokomasi, ar ne? Natas reikia kažkaip tai pažymėti. Ne? Kaip žinot, kad čia yra do nata ir kaip jį užrašyta. Tai natas, kad mes skirtume, yra taip, kada eina kalba apie stygas, tai rašoma stygos skaičius, šiuo atveju penkta styga, ir kad mes ją atskirtume apvedamas rutuliukų apskritimu. Ne, reiškia, skaičiukas apskritime nurodo stygos skaičių. Jeigu skaičiukas romėniškas, jisai rodo skirsnį. Skirsnio numerį šiuo atveju romėniškas, kaip matote, 3. Ir arabiškas skaičius trejetukas, jisai parodo pirštus. Kaip matote, parašyta 3, reiškia, mes donatą spaudžiame trečiu pirštu. Kadangi tai yra vis skaičiai, ar ne, stygos skaičiai 1, 2, 3, 4, 5, 6, pirštai skaičiai 1, 2, 3, 4 ir skirsniai skaičiuosi, tai kad nesimašyti, užrašomi skirtingai. Prisiminkite, stygos skaičius ir apskritime skirsniai romėniškai, o pirštai mums įprastai arabiškai skaitmenimis. Ir tokiu prie kiekvienos natos parašytos jos koordinatės. Kokia styga, kokiam skirsnį randasi ir pirštas. Pirštas nebūtinai gali būti užrašytas, nes ta pati nata gali būti įvairiuose grifo vietose, bet styga ir skirsnis bus parašyta. Tokiu būdu galite groti iš natų jas susirasti.